patikų norite dirbti su mokyklomis, fotografuoti vaikučius, o ypatingai pirmokus, kurie apskritai be orientacijos. Visko būna, vieni paklauso, nenori stoti, būna, sako, aš nestosiu prie šito. Tada užkaršai nuo stempi ir sakai, stoni, ypatingai kokie dešimtokai, devintokai, žodžiu, aš prie šito nestosiu, nenoriu. O tu turi būtinai sudėlioti pagal tą piramidę jobaną supistą, nes tau po to šefas protą išpis karočią, sakys, ne taip sudėjai, ten tas baltas, ne toj vietoj, tas per mažas ūgis, tas taip, turi būti piramidė, ten tarpas paliktas chujovai, tas chujovai. Blin, būna net piktai jau, pradžiai, bairių pamėtai po to. Būna ir tokių situacijų. Arba būna, aš tai noriu stovėti, bet ir daryk, ką nori tu jam, supranti. Aš noriu stovėti. Mintysiai jį užmušti norisi, supranti. Kas ar kokia mergyčka, supranti, jinai su miniaku prieki nerealiai atrodytų figurytė, o ten koks debilas su kėdais ir treningais prieki, turiu pats įsėdą, supranti, nes kito varianto nėra pagal ūgį. Nu, pizdės nuotrauką po to gaunasi.